Žiniuose matysite. Alitiškiai kviečiami prisidėti prie pavasarinės maisto banko akcijos, kuri Lietuvoje organizuojama jau 34 kartą. Dabar didžiausias poreikis tam reikalingiausiam produktam, tai yra aliejus, miltai, konservai. Pristatyta Rimanto Jočio ir Justinos Jočytės Orinienės knyga Dzūkijos krašto pučiamųjų orkestrai. 104 metai, kaip Alitai yra pučiamųjų orkestrai. Alitaus RKL Gutelte moterų krepšinio klubas B divizione tęsia pergalių seriją. Labas vakaras, jūsų dėmesio į žinios, ačiū, kad žiūrite. Šiandien prasidėjo jau ne vieną dešimtį metų šalyje organizuojama maisto banko akcija. Paremti maistus stokojančius kviečiami 70 skirtingų Lietuvos vietovių gyventojai. O suaukoti produktai bus išskirstyti daugiau nei 300 Lietuvoje veikiančių nevyriausybinių organizacijų, kurios paramą išdalins sunkiau gyvenantiems žmonėms. Alytaus mieste daugelyje parduotuvių šiandien ir rytoj maisto produktus rinks įvairių paramą renkančių miesto organizacijų savanoriai. Šiandien visoje Lietuvoje prasideda 34-oji maisto banko akcija. Jos metu tūkstančiai savanorių kvies parduotuvių lankytojus nupirkti maisto produktų, kurie bus perduoti sunkiau gyvenantiems Lietuvos žmonėms. Pavasarinėje maisto banko akcijoje dalyvaus ir paramą savo globojamiems žmonėms rinks per 100 savanorių iš skirtingų paramą Lietuvoje renkančių organizacijų. Tai per 30 galbūt parduotuvių bus su, kadangi ne vien maisto bankas, bendradarbiavome su daug organizacijų, tai daugelis organizacijų taip pat pasiskirstė tas parduotuvės, tai skaičius yra nemažas, bet visose iki Maxima, Rimi, Lidlo parduotuvėse taip pat ir Norfoje yra. Savanorių skaičius turėtų būti per 100, kadangi keičiasi vien pas mus, mes kaip maisto bankas trijose parduotuvėse būsime, tai jau pas mus skaičius sudaro apie 30 savanorių, 30-40, taip paskaičiavus, kad kiekvienoje parduotuvėje maždaug bent jau po 4-5 savanorius būna, tai skaičius tikrai nemažas. Organizacijos didelis skaičius, Raudonas kryžius prisideda, Gerumo skraistė, Alytaus bendruomės centras, Tėviškės namai, Maltiečiai ir kitos daug organizacijų, kuris visų dabar galbūt neišvardinsiu, bet tikrai daug organizacijų Alytuje prisideda prie šios akcijos. Ir iš tikrųjų, kas labai džiugu, ir jaunieji savanoriai, moksleiviai prisideda, nes pas mus didžiąją dalį būtent susideda iš jaunųjų savanorių. Ir iš tikrųjų, tik man paskelbus, kad vat reikia pagalbos, gal galit prisidėti, kas nori kuratoriais, kas savanoriais labiau, tai lentelė ta vadinama labai greit užsipildė, tai labai džiugu, kad tikrai savanoriai imliai ir noriai prisideda prie šito gražaus darbo. Akcijos metu gyventojų prašoma aukoti ilgo galiojimo maisto produktų. Pastebima, jog stokojantieji dažniausiai prašo ir šiuo metu labiausiai organizacijoms trūksta aliejaus, konservų bei miltų. Na, žinoma, svarbiausia yra ilgo galiojimo produktai, bet kaip anksčiau, jeigu būdavo, kad labiau gal sausainių norėtų šeimos ir panašiai, bet dabar didžiausias poreikis tom reikalingiausiam produktam, tai yra aliejus, miltai, konservai, tai va čia turbūt jie reikalingiausi, bet šiaip iš principo visi ilgo laiko galiojantys produktai yra reikalingi. Kadangi akcija jau vyksta ne pirmą kartą, šiaip tie žmonės, tie pirkėjai, kurie nori paremti nepasiturinčiuosius, ką paprastai deda jūsų vežimėlius, kokius produktus? Tai vat būtent labai dažnai atsiklausia, pasiklausia, ko reikėtų, kas labiausiai būtų tinkama, tai vat mes pasakome, vat, kad ten ar konservai ar aliejus, bet labai daug grūdų tikrai žmonės deda makaronus, kartais ir matosi, nori palepinti turbūt ir tuos paramos gavėjus, tai viena kita saldumynai deda, bet daugiausiai sumoningi žmonės supranta, kad tai yra pagalba čia ir dabar, kad nes tikrai daug atsiranda žmonių, kuriems bent jau laikinai reikia pagalbos. Va dabar mes neturim darbo, niekaip nerandam, reikia vaikus išmaitinti ir panašiai. Tai vat būtent aš kiek matau, alitiškiai tikrai tai supranta ir tikrai neneša bet ko, arba ten sūris, kas greit genda, o ilgo galiojimo produktas. Tai tikrai makaronai, grūdai, vat aliejus, miltai, tikrai tas neša.
Alytuje surinkta maisto parama, kam jinai atiteks, kaip bus paskirstyta? Na, mes ilgos galiojimo produktai dažniausiai padeda daugiausiai, kas yra užmiestyje, nes su jais yra sunkiau susisiekti su tai žmonėm. Tai dažniausiai, jeigu ten reikia pagalbos, tai jau vat ten ir tie produktai labiausiai padeda. Tai aišku, žinoma, tai žmonės, kuriem reikia pagalbos, maisto stokojantis, tai gali būti neįgalėjai pensininkai ar seneliai, ar tiesiog... Čia ir dabar tokia susidarė, ką ir minėjau, kad va, tokia situacija susidarė, neturiu darbo ir man reikia laikinai išmaitinti šeimą, tai va, būtent tokiem žmonėm ir skiriame. Nu, iš principo maisto stokojantiems, kuriems tikrai reikia pagalbos, stengiamės, kaip galėdume atrinkti, atskirti, kam labiau reikia, kas gali dar palaukti, bet... Panašu, mes iš tikrųjų kaip Alytaus skyrius maisto bankas visai neseniai įsikūrėme, bet skaičius sąrašas mūsų didėja ir mes bandom tą tokią atranką, kas dar galėtų visgi gal palaukti, kam labiau reikėtų, tai pasidaryti. Tai iš principo Alytaus žmonėms, kurie stokoja maisto. Praėjusiais metais pavasarinės ir rudeninės maisto banko akcijų metu saukotas maistas buvo išdalintas daugiau nei 67 tūkstančiams žmonių, senjorams, neįgaliesiems, vaikus globojančioms šeimynoms, nuo karo pabėgusiems ir Lietuvoje gyvenantiems ukrainiečiams, gausioms šeimoms, vienišiems tėvams. Labdaros ir paramos fondo maisto bankas atstovai tikisi, kad ir šiais metais žmonių saukotų maistu bus galima padėti panašiam skaičiui vargstančiųjų. Praeitų metų mes turėjom vieną dieną vieną parduotuvę, tai surinkome per 400 kg maisto, tai tikrai buvom nustebę ir labai, labai džiugiai nustebę, kad žmonės taip aukoja ir tikrai labai gražu matyti, kad prieina padėkoja ir savanoriams, sako, gal jums nupirka nors už tokį darbą, tai tikrai savanoriai nieko dėl to neprašo, tiesiog tai yra... Gražus darbas ir prasmingas. Tai va, tai tikrai žmonės, galiu pasakyti, Alytaus miesto yra geri ir tikrai aukoti negaili. Per šias dvi dienas kiek tikite surinkti maisto produktų? Arba koks noras būtų? Noras būtų surinkti... Sunku atsakyti, kuo daugiau iš tikrųjų, nenorim kaip čia peršokti kartelės, bet kelis šimtus kilogramų tai tikrai tikimės surinkti. Maisto banko akcijos savanoriai aukotojų lauks penktadienį nuo 15 iki 20 valandos, o šeštadienį nuo 10 ryto iki 20 valandos vakaro. Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje pristatyta knyga pasakojanti Alytaus ir viso Dzūkijos krašto pučiamųjų orkestrų atsiradimo ir gyvavimo istoriją. Knygos autoriai Rimantas Jočys ir Justina Jočytė Orinienė. Ilgametis Alytaus muzikos mokyklos pučiamųjų orkestro vadovas, mokytojas ekspertas Rimantas Jočys, kartu su dukra, taip pat muzikė, pedagoge, Justina Jočytė Orinienė parašė ir išleido knygą apie Dzūkijos krašto pučiamųjų orkestrus. Ta mintis į karjeros pabaigą, sakykime taip atvirai išnekant, kadangi kažkam reikėjo imtis, žiūriu, vienas kolega serga, Liudas Vaitkus, du kolegos išėjo iš šito pasaulio netikėtai ir aš likau toks jau iš vyresnių ir pagalvojau, kad tikrai gal reikėtų imtis šitą ir įprasminti šitą mūsų darbą didelį, mūsų tą laikotarpį ir šiandien dar galvodamas supratau, kad mes jau 104 metai, kaip Alytuje yra pučiamųjų orkestrai. 1919 metais atsirado Alytuje pulkas ir yra orkestras tuo pačiu. Tai yra 100 metų Alytaus ir viso Dzūkijos regiono pučiamųjų orkestrų istorija. Aš pati netikėjau, kad tai yra tokio gilumo ir tokio svarbumo istorija, nes tiesiog esu gimusi jau 81 metais, aš tai prisiminu tuos
gamyklinius tuos orkestrus. O kad čia dar anksčiau dar visą tai vyko. Ir tarpukariu, ir kokios svarbos, ir kokius žmonės ten grojo tuose orkestruose, tai man buvo tiesiog staigmena ir aš giliai tai klimpau ir man atrodo ir ateityje dar šitą temą gvildensim iki galo. Alytuje ypatingai daug pučiamųjų orkestrų buvo sovietmečių, pasakoja Rimantas Jočys. Orkestrų buvo visada. Ypatingai buvo gausus karinių orkestrų laikai, kai Dzūkijoje buvo ir šaulių orkestrai, ir gaisrininkų orkestrai, aš juos vadinu kariniais, sukarintais. Paskui tarybiniais laikais labai buvo gausus orkestrai, ypatingai Alytuje. Kadangi Alytus buvo pramonės miestas, kiekvienai gamyklai buvo garbė turėti savo orkestrą. Turėjome namų statybos kombinato orkestrą, Medvilnės kombinato orkestrą, šaldytuvų gamyklos, mašinų gamyklos. Tuo pačiu metu ir Alytus vidurinių mokyklų buvo du orkestrai, muzikos mokykla vėliau susikūrė. Taip, kad mes šitoje terpėje gyvenom visą laiką. Dabar truputėlį mažiau, bet gal kokybė geresnė. Turim nuostabų sausumos pajėgų orkestrą, muzikos mokyklos orkestrą, neblogą vaikučių, taip pat galim tuo didžiuotis. Knygoje autoriai atskleidžia Alytaus ir viso Dzūkijos krašto orkestrų atsiradimo ir gyvavimo istorijos detales. Knygos turinys pagrįstas daugybė dokumentų, autentiškų fotografijų, istorinių šaltinių ir publikacijų analizė bei liudininkų atsiminimais. Šioje knygoje pirmiausia istorija, kaip susikūrė orkestrai, toliau rašome apie viso krašto orkestrus, tik tai gal mažiau kiek pažįstami Varėnos orkestrų veikla, bet Lazdijų ypatingai gerai žinau, kadangi taip jau susiklostė gyvenimas, kad esu žentas Lazdijų, tai sekiau tą evoliuciją jų orkestrų. Gaila, kad dabar nebeliko orkestro. Varėna truputėlį irgi draugavom su jų kolektyvu, Varėnos kultūros namų, su Druskininkais ir šiandien labai geri draugai esam, taip kad mes turime dar apie ką papasakoti ir kuo didžiuotis. Be pučiamųjų orkestrų muzikos neapsieina nei viena Alytaus miesto šventė. Jų muzika neretai skamba įvairiuose festivaliuose, kultūriniuose renginiuose. Vienas mano geras pažįstamas tikslo muzikantas pasakojo tokį atsitikimą, kai jo giminaitis klausė, kur dirba tavo žentas. Ir jis su pasididžiavimu sakydavo, prie valdžios. Ir iš tikrųjų, ką tai reiškia prie valdžios? Visi orkestrai dalyvauja didžiuosiuose, sakykime, savivaldybių, miestų paraduose, miestų šventėse, kur yra valdžia, o mums teko garbė su Alytaus sausumos pajėgų orkestru sutikinėti ir užsienio svečius Vilniuje, prezidentus, ministrus pirmininkus, gynybos ministrus, krašto apsaugos ministrus, užsienio reikalų ministrus, taip kad mes iš tikrųjų prie valdžios. Ir džiugu, kad aišku ir žmonės mėgsta šį žandrą, kai užgroja pučiamųjų orkestrai, visi bėga į tą pusę, kur skamba muzika. Na, tai tiesiog yra kultūros dalis. Tai pučiamųjų orkestrai yra kultūra, nes visur muzika ir prie Atancijaus, ir prie Ražančiaus, žodžiu, ir laidotuvėse, ir paraduose, ir visur. Tai tiesiog kultūros didelis dalykas. Solidi 200 puslapių Rimanto Jočio ir Justinos Jočytės Orinienės knyga Dzūkijos krašto pučiamųjų orkestrai Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje pristatyta gausiam būriui skaitytojų muzikos mylėtojų. Kovo 15 dieną apie 12 valandą Alytuje Jonyno gatvėje šalia prekybos centro prieš moterį smurtavo nepažįstamas asmuo. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Kovo 15 dieną Alytuje apie 14 valandą adresu Likiškelių 72 automobilio BMW vairuotoja važiuodama atbulinė eiga atsitrenkė į kitą Toyota markės automobilį. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo, apgadintos abi transporto priemonės. Kovo 15 dieną apie 15 valandą Alytuje naujojoje gatvėje laiptinėje prieš vyrą smurtavo iš matymo pažįstamas asmuo. Įvykio aplinkybės aiškinasi policijos pareigūnai. Kovo 15 dieną apie 17 valandą Alytuje Sudvajų gatvėje patikrinimui sustabdžius automobilį Volkswagen paaiškėjo, kad jį vairavo neblaivus vyras. Įvykis tyrimas.
Lietuvos moterų krepšinio lygos B divizione. Alytaus RKL GUT-LT klubas vedamas kapitonės Mildos Sauliūtės iškovojo 6 pergalę iš eilės. Ketvirtadienio vakarą Lietuvos moterų krepšinio lygos B diviziono rungtynėse Alytaus klubas vedamas kapitonės Mildos Sauliūtės nepaliko šansų Kėdainių SC krepšininkėms. Nuo rungtynių pradžios savo žaidimo taisyklės diktavusios alytiškės išvykoje 93-52 įvykė Kėdainių komandą. Šiose rungtynėse įsiskyrė Alytaus komandoje žaidžianti kapitonė Milda Sauliūtė. Jo sąskaitoje buvo 13 taškų, 11 atkovotų kamolių, 11 rezultatyvių perdavimų bei 34 naudingumo balų. Su 18 pergalių ir 2 pralaimėjimais Alytaus RKL GUT-LT klubas B diviziono turnyrinėje lentelėje užima pirmą vietą. Tiek žiniuose dėkoju už dėmesį, gražaus vakaro ir gero savaitgalio. Šeštadienį anticiklono įtaka silps, iš vakarų spausis žemos slėgio sritis. Naktį tankesnė debesys ims plaukti per šiaurės vakarinę šalies pusę. Kritulių tikimybė išliks maža. Pietryčių vėjas sustiprės dar labiau. Dieną orai išliks panašūs. Tankesnė debesys plauks per šiaurės vakarinę šalies dalį. Pietrytinėje šalies pusėje debesys bus retesni, dažniau švies saulė. Didžiąją dienos dalį kritulių nenumatoma. Tik vakarop šalies šiaurės vakaruose, kai kur gali trumpai ir silpnai palyti. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje temperatūra svyruos apie 0, Kaune bus 1, Klaipėdoje 3 laipsniai šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje oras sušils iki 8, Klaipėdoje 7 laipsnių šilumos.